Tačiau patogenezę mes supratome klaidingai. Šis virusas nepanašus į jokį kitą mūsų anksčiau tyrinėtą virusą. Mūsų tikslu turėtų būti kuo anksčiau ir kuo ilgesniam laikui užkirsti kelią viruso plitimui. Kova prieš živ neturi savo atitikmenų modernios medicinos istorijoje. Neseniai šioje kovoje buvo pasiektas svarbus laimėjimas, išrastos efektyvesnės priemonės nustatyti viruso kiekį ir užkirsti kelią viruso plitimui. Mokslas šiandien gali geriau paaiškinti viruso vystymosi ciklą. Daugumos pagrindinių živ dalių struktūra ir funkcijos yra jau žinomos. Virusą dengiantis dvigubas lipidų sluoksnis yra nusėtas proteinais, kurie ant limfocitų jungiasi su CD4 antigenų, dar vadinamu CD4 receptoriumi. Vidinis baltyminis apvalkalas papildomai stabilizuoja virioną. Viriono centre yra nukleokapsidė. Šešerdį sudaro dvi viengubai susivijusios ribonukleino rūgščių molekulės, taip pat fermentai, kurie yra būtini viruso dauginimuisi, atvirkštinė transkriptazė, integrazė ir protazė. Į organizmą virusas gali patekti tiesiai per kraują arba per gleivinę. Patekęs į vidų virusas labai greitai dauginasi, beveik iš karto, paskui patenka į kraują, o čia mes vėliau ir matuojame jo lygį. And then spills out into the blood where we can measure it later on. Virusas pirmą kartą prisitvirtina prie ląstelės per CD4 antigeną. Tai turėtų būti pradinis receptorius. Tačiau ir kitos molekulės gali būti ant ląstelės paviršiaus. Jų pagalba virusas ištirpina membraną ir patenka į vidų. Kai tik virusas sujungia savo ir ląstelės membranas, į ląstelę įsiskverbiama, galima sakyti, išvirkščiama viruso šerdis, sudaryta iš RNR ir visų fermentų. Atvirkštinės transkriptazės ir protazės fermentų. Virusas ima daugintis ląstelės viduje. Živ priklauso retrovirusų šeimai. Retrovirusai taip vadinami todėl, kad šie virusai tam tikrą prasme tarsi atsitraukia nuo savo genetinės informacijos, užkoduotos RNR formoje, iki genetinės formos daugiausiai žinomos kaip DNR. Tai daroma fermento atvirkštinės transkriptazės pagalba, todėl šių virusų šeima vadinama retrovirusais. Živ vystymosi cikle provirusinis DNR yra atvirkštinės transkriptazės veiklos ant RNR produktas. Būtent ši provirusinė RNR gali įsiskverbti į viruso nešiotojo genomą. DNR įsijungimas į ląstelę priklauso nuo kito virusinio fermento integrazės veiklos. Integruota DNR tai informacinės RNR iš visų virusinių fermentų, o taip pat ir kitų komponentų, kurie yra būtini virusinio produkto gamybai, substratas. Vienas šių fermentų yra protazės fermentas. Jis yra lemiamas skaldant visus smulkius baltymo komponentus, kurie vėliau gamina naują virioną. Kai virusas auga normaliai, sudedamieji struktūriniai viruso baltymai yra surenkami netoli vidinio ląstelės membranos paviršiaus. Po to jie atsiskiria nuo ląstelių paviršių ir sudaro infekcinę virusinę dalelę. Nukleozidiniai atvirkštinės transkriptazės inhibitoriai buvo pirmieji vaistai, kuriuos mes turėjome živ infekcijos gydymui. Truputį vėliau pradėjome naudoti nenukleozidinius atvirkštinės transkriptazės inhibitorius. Šie vaistai sulaiko atvirkštinę transkripciją, kas neleidžia susiformuoti virusiniai DNR.
Proteazės inhibitoriai yra tokia vaistų klasė, kuris slopina fermentą proteazę. Tai antra pagal svarbą iš iki šiol tyrinėtų antiretrovirusinių medžiagų klasė. Atsiradus proteazės inhibitoriui, virusai vis dar gaminami, tačiau baltymų gamyba sutrinka. Gaminamos neaktyvios, neužkrečiamos virusinės dalelės. Tai vyksta labai greitai, kai proteazės inhibitorius įsijungia į sistemą. Tinklo efektas sulaikant proteazę pasireiškia tuo, kad pagrindiniai fermentai ir viriono komponentai negaminami ir negrupuojami. Virionas vis dar gali atsiskirti nuo ląstelės paviršiaus, bet jis yra neužkrečiamas. Per paskutinius porą metų mūsų živ patogenezės supratimas iš esmės pasikeitė nuo molekulinio ir ląstelinio lygio iki naujo infekcinio proceso svarbos suvokimo. Tai savo ruožtu pakeitė živ ligos diagnozavimą ir gydymą. Maždaug prieš 3 metus mes pirmą kartą suvokėme, kad mūsų ankstesnis patogenezės supratimas buvo klaidingas. Mes manėme, kad besimptominis ligos laikotarpis yra inkubacinis viruso periodas. Iš tiesų, živ infekcija neturi inkubacinio periodo. Virusas nuo pat pradžių dauginasi didžiuliais mastais. Žmoguje esanti živ infekcija tai labai dinamiškas procesas, kurio metu bilijonai virusinių dalelių yra kasdien gaminami ir bilijonai virusinių dalelių pašalinami iš sistemos. Virusas plinta neįtikėtinų greičių visose ligos stadijose. Kiekvieną dieną maždaug 30% viruso cirkuliuoja plazmoje ar joje atsinaujina. Tai reiškia, kad kiekvieną dieną yra pagaminama maždaug 10 bilijonų viruso dalelių, todėl kiekvieną dieną sunaikinama beveik 2 bilijonai CD4 ląstelių. Taigi žinoma, kad živ infekcija tai nirtingas mūšis tarp viruso ir imuninės sistemos. Ši nauja patogenezės supratimas sąlygojo naujų technologijų atsiradimas, kurios galėjo nustatyti viruso kiekį plazmoje. Savoka viruso lygis paprastai reiškia živ viruso kiekį plazmoje, matuojant živ vienu RNR. Galėjimas išmatuoti viruso lygį tai yra tas pats, kaip žinoti diabetiko gliukozės kiekį ar žmogaus sergančio hipertenzija kraujo spaudimą. Mes naudojame 2 viruso lygio matavimo būdus. Vienas tai atvirkštinės transkriptazės PCR, kitas išsišakojusi DNR. Kiekviena jų gali tiksliai išmatuoti, kokį viruso kiekį turi pacientas. Viruso kiekio žinojimas padeda nustatyti paciento ligos stadiją ir kontroliuoti tam tikro gydymo eigą. Be šios technikos susidūrę su živ liga jaustumėmės tarsi akmens amžiuje. Viruso lygio matavimas padeda numatyti ligos eigą. Paskutiniu metu viruso lygio matavimai užima svarbę vietą planuojant klinikinius tyrimus, pasirenkant tam tikrą gydymą, kontroliuojant jo eigą. Šiuo metu yra žinomi 2 svarbūs tyrimo būdai. CD4 ląstelių kiekio matavimas padeda įvertinti imuninę sistemą ir živ RNR tyrimas skirtas viruso lygiui nustatyti. Bet iškyla klausimas, kurį tyrimą ar tyrimus reiktų naudoti kasdieninėje klinikinėje praktikoje. Įrodyta, kad viruso lygis plazmoje yra geriausias živ ligos progresavimą nurodantis rodiklis. Antras geras rodiklis – CD4 ląstelių skaičius. Tirdami 180 seropozityvių žmonės, dalyvaujančius multicentrinėje AIDS kohort studijoje, įrodėme, kad vien tik viruso lygio plazmoje matavimas gali numatyti ligos pasekmes 10 metų laikotarpyje. Ši studija parodė, kad yra tiesioginis ryšys tarp viruso kiekio ir AIDS progresavimo tikimybės bei mirtingumo nuo AIDS.
Studija taip pat parodė, kad viruso kiekis tiksliau nurodo ligos eigą nei CD4 ląstelių skaičius. John Melloras parodė, kad retrospektyviai analizuojant didelę pacientų grupę, pradinis viruso lygis prognozavo AIDS progresavimą ir mirtį. Be to, buvo atliktos kelios studijos, tokios kaip VA Cooperative ir ACTG 175, kurios parodė, kad sumažinus viruso lygį sumažėjo tikimybė pasiekti galutinį klinikiniuose tyrimuose numatytą tikslą. Patobulintos viruso nustatymo priemonės ir nauja informacija atskleidžianti ryšį tarp viruso lygio ir prognozavimų sąlygojo naują gydymo metodiką. Tokiu būdu gydant živ yra svarbu kuo anksčiau ir efektyviau pradėti kovą su virusu. Šios kovos tikslas sumažinti viruso kiekį iki nenustatomo lygio. Naujas živ patogenezės supratimas sako, kad virusas progresuojant ligai dauginasi. Gydymo tikslas sumažinti šio dauginimosi greitį. Tada sumažėtų ir viruso dalelių, kurios gali užkrėsti kitas CD4 ląsteles kiekis. Kartu sumažėtų ir mutacijų galinčių sąlygoti atsparumo vaistams tikimybė. Istoriškai viena iš priežasčių, kodėl antiretrovirusinė terapija patyrė nesėkmę, buvo ta, kad virusas lengvai tapdavo atsparus vaistams, kurie buvo naudojami po vieną. Atsparumo įsivystymas iš tiesų yra statistinė problema. Kuo daugiau virusas dauginasi, tuo didesnė tikimybė, kad virusas peraugs į vaistams atsparę būseną. Neseniai gauti duomenys rodo, jog derinant kelis antiretrovirusinius vaistus galima maksimaliai stabdyti virusų dauginimąsi ir nutolinti atsparumo atsiradimą. Pagal tai, ką mes žinome apie kinetiką ir dauginimosi greitį, agresyvus gydymas, efektyvi dauginimosi kontrolė, ypatingai naudojant derinamą į gydymą keliais vaistais, turėtų padėti nutolinti atsparumo vaistams atsiradimą. Mūsų tikslas turėtų būti kuo anksčiau ir kuo ilgesniam laikui maksimaliai stabdyti viruso dauginimąsi. Tai apsaugos CD4 ląsteles nuo sunaikinimo. Be to, kas yra dar svarbiau, tai apsaugo nuo atsparumo vaistams atsiradimo. Atsiradus naujai gydymo paradigmai ir viruso matavimo bei viruso sulaikymo galimybėms, gydytojai ir tyrinėtojai tikisi, kad ateityje medicina sugebės nugalėti živ. Aš dirbu živ srityje jau nuo 1981 metų. Per tą laiką buvo tokių momentų, kai mūsų vaistų efektyvumas mus tikrai gąsdino. Neseniai viskas ėmė keistis ir aš manau, kad dabar galima pažvelgti viską optimistiškiau. Paskutiniu metu mus drąsina derinamojo gydymo keliais vaistais rezultatai, kurie įrodo, kad viruso augimas gali būti daug efektyviau slopinamas.